Panašu, kad apie Interactive Brokers, IBKR brokerį mes galime kalbėti ir kalbėti. Kai brokeris yra patikimas, rimtas, nebrangus, vertinamas profesionalų ir kai tikrai norisi šią platformą prisijaukinti, naujiems investuotojams neretai iškyla įvairių klausimų. Bet tam ir yra šis kanalas, kad viskas būtų paprasta ir aišku. Ir iš tiesų, mes kartu padarėme daug svarbių, įdomių dalykų. Pagal šią video instrukciją atidarėme IB brokeryje sąskaitą. Tikrai nėra sudėtinga tą padaryti. Ir jeigu kas jums sakys, kad yra priešingai, tiesiog parodykite jiems šį video. Vėliau kartu pagal kitą video pasirinkome tinkamiausią planą, suformavome mokėjimo pranešimą, sėkmingai pervedėme pinigus, nusipirkome akcijų ar ETF-ų. Tikrai viskas pavyko ir kuo toliau, tuo šio brokerio naudojimas nebeatrodo toks sudėtingas. Čia tikrai viskas yra easy peasy. Ir kadangi jūs norėjote daugiau sužinoti apie šio brokerio galimybės, pasirodė trečiasis video, kuriame mes apkalbėjome apie visus IBKR esančius buy ir sell orderius. Pasiaiškinome, kuo jie skiriasi, kokius, kada geriau rinktis, pasiaiškinome, kas yra bid ir ask, kas yra rinkos gylis ar order book, na ir daug kitų naudingų dalykų aptarėme tame video. Todėl, jeigu nematėte, bet norite sužinoti viską apie pirkimo ir pardavimo orderius, labai kviečiu pasižiūrėti. Ir dabar liko paskutinė dalis – aptarti portfelio valdymo, sekimo, na ir tiesiog patogaus investavimo įrankių nustatymus. Pavyzdžiui, jums kilo klausimai, kur pamatyti, kiek gavau dividendų, kaip pamatyti, kiek aš praeitą mėnesį supriekiavau, kokius mokesčius sumokėjau, kaip pasidaryti patogų portfelio langą, kad matyčiau pilną informaciją. Pavyzdžiui, kiek turima pozicija sudaro bendro portfelio svorio, kiek jį užaugo procentais, kiek užaugo ar nukrito pinigais, koks pozicijos dividendinis pajamingumas ir taip toliau ir panašiai. Todėl, jeigu įdomi ši dalis, spaudžiam laiką, nes apie visą tai šiame video ir kalbėsimės. Pradėkime nuo pirmo lango. Tik prisijungę, kairėje matote savo portfelį, jeigu turite kelias sąskaitas su skirtingomis strategijomis, tai matysite atskirus portfelius ir dešinėje portfelio palyginimą su S&P 500 indekso dinamika. Važiuojam žemiau, čia matome pagrindinį dashboardą. Aš jį dabar susidėliojau iš visų galimų opcijų, todėl jeigu atrodo, kad čia yra kažko per daug, tiesiog pasilikite tik tą informaciją, kuri yra jums aktuali. Tam spaudžiame Add Edit Widgets ir, pavyzdžiui, aš nebenoriu sekti transakcijų ir savo treidų. Štai atšaukiame ir išsaugome. Tada dashboardas atrodys taip. Dabar matome IB postai, tada didžiausios pozicijos portfelyje. Paspaudus rodiklytę, matysite visą portfelį. Toliau mūsų watchlistas, jų galima susikurti kelis. Paspaudus rodiklytę watchlistus mes galime pildyti, koreguoti, modifikuoti. Štai, spaudžiame tritaškį ir koreguojam. Pavyzdžiui, norime traukti kompaniją General Motors. Vedame tikerį GM ir akciją įtraukiame į norimą sąrašą. Aišku, nepamirškite visko išsaugoti. Taip pat galite pasirinkti, kokią informaciją norite matyti. Aš esu dabar pasirinkus tokias grafas, bet labai paprastai galima stulpelius keisti. Tam spaudžiame Edit Columns ir renkamės pagal savo poreikius. Jeigu norite sukeisti vietomis, tiesiog spaudžiate su pelyte ant brūkšnių ir nešate ten, kur norite matyti. Tikrai, pasidarykime taip, kad būtų patogu viską sužiūrėti, nors čia yra pripratimo reikalas, kur patogiau yra viską stebėti. Jūs žinote, kad man labai patinka Trading View puslapis, ten aš esu susivedusi savo pagrindinės kompanijos, kuriuose seku, ir būtent ten aš žiūriu kainos grafikos, kainų dinamiką. Todėl Trading View pas mane yra visada įjungtas, o IB aš naudoju daugiau pačio portfelio sekimui. Bet žinokite, kad ir čia yra visai patogu sekti ir jeigu susivesite daugiau įmonių, IB siūs daugiau pranešimų, kurie liečia tas kompanijas, kurios yra jūsų portfelį arba yra jūsų watchlistė. Toliau žiūrėkime savo dashboardą. Čia portfelio paskutinių dienų grafikas. Tada galime pasižiūrėti kelių paskutinių mėnesių aktyvumą, išsirenkame mėnesį ir mums suformuoja to laikotarpio ataskaitą. Tada štai matome pagrindinės ekonomikos naujienas, nors aš vėlgi ekonomikos naujienas seku investing.com puslapį, vėlgi tiesiog pripratau ten sekti ir taip ir likau draugauti su to puslapiu, bet žinokite, kad viską galima pasidaryti vienoje vietoje. Tiesiog, kaip aš sakau, čia yra daugiau pripratimo reikalas. Ir dar, kaip matote, čia yra kripto informacija.
Tai štai toks dashboardas, kuris leidžia, na, greitų žvilgsnių pasižiūrėti, kas pasikeitė. Bet aišku, svarbiausia dalis yra portfelio sekimas. Todėl labai svarbu yra viską pasidaryti ten patogiai. Einame į grafą portfolio, čia atsiveria mūsų investicinis krepšelis. Na ir matome tas grafas ir jų išsidėstymą. Žinoma, jūs pasidarykite taip, kad būtų jums patogu. Man svarbu matyti poziciją, kokia buvo paskutinė dienos kaina, koks pokytis yra procentais, kokia vidutinė kaina, koks dienos pokytis pinigais, koks nerealizuotas rezultatas pinigais ir procentais, kiek pozicija sudaro svorio portfelyje ir dividendai. Ir jeigu jums norisi tokios panašios informacijos, tiesiog spauskite tritaškį, edit column ir štai čia matote visas mano grafas, kurias išvardinau. Jeigu kažko trūksta, išsikelkite iš kairio sąrašo, o jeigu norite sukeisti vietomis, tiesiog pelytę atsistokite ant brūkšnių, na ir tempkite, kur jums patogiau. Ir nepamirškite, aišku, visko išsaugoti. Tik čia svarbu paminėti, kad šitas portfelis tikrai nepretenduoja į pavyzdinį variantą. Jokiais būdais nekartokite nei pozicijų, nei svorių. Čia mes tiesiog aptarėme į BKR galimybės ir kartu aptarėme, kaip susidėlioti, na, savo draugišką ir patogią aplinką. Bet aišku, nagrinėdami šią platformą, mes galime edukaciniais tikslais pasižiūrėti šį portfelį įvairiais pjūviais. Tai spaudžiam performance. Ir matome portfelį suskirstytą pagal sektorius, pagal pramonės šakas. Kas dar čia yra įdomu, kad paspaudus Impact Dashboard mes galime pasitikrinti, kiek mūsų portfelis atitinka ESG direktyvas. Tai yra, jeigu jums svarbu, kad jūsų investicijos būtų orientuotos į geresnį pasaulį, jeigu jums svarbu investuoti į tvarų verslą, tai žinokite, kad čia galite tą pasitikrinti arba atitinkamai susidėlioti. Kas yra ESG arba ESG? Atskirai esu kalbėjusi šiame video. Tuo metu, kai rengiau video, tai buvo labai stiprus trendas. Dabar, žinoma, šie dalykai nueina į antrą planą, bent jau kol ekonomikoje jaučiamas atšalimas ir lėtėjimas. Bet perspektyvoje tikrai manau, kad vėl grįšime prie ESG idėjų ir kompanijos, kurios ESG reitinguose užims aukštos pozicijas, tikrai bus labiau vertinamos investuotojų. Todėl, jeigu nematėte šio video ir norite apie tai sužinoti daug išsamiau, kviečiu pasižiūrėti. Naudingos nuorodos, kaip visada, yra video aprašyme. Tai štai čia pasirenkame, kas mums yra svarbu, formuojant portfelį. Pavyzdžiui, svarbu švarus vanduo, gaivus oras ir panašiai. Spaudžiame Next ir čia pasirenkame ties, kuo keltume raudoną vėliavą, kaip neigiamą dalyką, netoleruotiną dalyką, kai nenorime, kad kompanijos, kurios užsiema mums nepriimtinais dalykais, būtų mūsų portfelyje. Pavyzdžiui, mes nenorime kompanijų, kurios gamina alkoholį, tabaką, ginklą, atlieka bandymus su gyvūnais ir panašiai. Tai tuos dalykus pažymime ir tada turime portfelio įvertinimą. Na ir daugiausia klausimų kilo, kaip ir kur sekti portfelio dinamiką. Tai štai, detali portfelio apžvalga yra grafoje Performance and Reports, spaudžiame Statements, na ir renkamės, pavyzdžiui, Realized Summary. Pasirenkame datą, pavyzdžiui, už metus ir pasižiūrėsime, kokį dokumentą mums AB suformuos. Čia matysite, kokius sandorius jau realizavote, tai yra užfiksavote, kokie yra dar nerealizuoti, tai yra koks dabar portfelį yra pliusas ar minusas. Matysite visus per laikotarpį vykdytus treidus. Jeigu gavote dividendus, tai čia matysite, kokią dieną ir kiek dividendų gavote, iš kokių kompanijų jos gavote, kokius mokesčius sumokėjote, kokias valiutos konversijas atlikote ir taip toliau ir panašiai. Todėl čia būtinai pasibandykite, pasinagrinėkite, tikrai nieko nebijokite, čia tikrai nieko nesugadinsite, o kai jau priprasite, tikrai visai patogiai atrodys ši funkcija. Analizės pjūviai yra tikrai įvairūs, tiesiog pasirinkite, ką norite matyti savo ataskaitoje. Na ir pabaigai, pasižiūrėkime, kokiais pjūviais galime išsinagrinėti kiekvieną atskirą kompaniją čia. Pavyzdžiui, mus domina kompanija PepsiCo. Pasirenkame, kad žiūrėtume akciją, matome štai jos grafiką, spaudžiame Fundamentals ir čia matome daugybę svarbių dalykų vienoje vietoje, ką būtinai turėtume patikrinti ar pasianalizuoti prieš nusprendžiant investuoti į vieną ar kitą kompaniją. Tai matome, kokie yra finansiniai rodikliai, kaip jie atrodo lyginant su industrija,
Visa info apie dividendus ir dar daug įdomių ir svarbių dalykų rasite čia, tiesiog vienoje vietoje. Tikrai labai patogus analizės įrankis. Ir aš ką čia dar visada naudoju, tai yra nemokama TipRanks analitika. Tai yra Wall Street'o analitikų įvertinimus. Aš visada pasižiūriu naujausius jų įvertinimus, kiek analitikų pasisakė, kokios yra jų tikslinės kainos, kokie yra jų vertinimai dėl pirkimo ar pardavimo ir taip toliau ir panašiai. Todėl šią opciją manau, kad ir jūs naudosite, nes labai patogu ir svarbiausia nemokama. Nes TipRanks puslapyje jūs žinote, kad tokia informacija yra mokama. Bet jeigu esi IBKR klientas, tokią info gauni nemokamai. Tai buvo viskas, ką norėjau papasakoti apie šį brokerį. Žinokite, kad kanale dabar jau yra 4 video, kurie tikrai padės susidraugauti su šio brokeriu. Jeigu dar liko klausimų, rašykite komentaruose, būtinai užprenumeruokite kanalą, jeigu dar to nepadarėte, paspauskite varpelį, kad iš karto gautumėte pranešimą apie naują mano video. Čia rengiami video ne tik naujokams, manau, kad daug naudingos informacijos ras ir investuotojas su patirtimi. Aš nuolat dalinuosi savo matymu, savo idėjomis, o jeigu norite prisijungti prie investuotojų bendruomenės, pasitarti, pabendrauti, tai kviečiu prisijungti mūsų Facebook grupę. Visos naudingos nuorodos yra video aprašyme. Ačiū Jums už laikus ir šiltus komentarus. Susitiksime kitose video. Iki.